Labas vakaras, Sini televizijos eteryje metas antradienio žinioms. Štai kuo įdomi buvo ši diena. Visuomenė sukrėtusi Sini televizijos atskleista iš tėvų atimtų vaikų istorija virsta valstybiniu skandalu. Dar vienas skandalas dėl LRTK, komisijos sudėtis, o tuo pačiu ir visa veikla neteisėta. Arvydas Juozaitis prieš rinkimus būrė naują sąjūdį, turbūt tikisi su juo išplaukti prezidentus. Už jį kompromituojantį įrašą sunaikinusi Skvernelis ėmė mūrų stojus savi, tačiau opozicija rankų dar nenuleidžia. Vilniaus valdžia pasišovė atstatyti vienintelį šalyje likusį drožinėtą medinuką Užupyje ir iš kur tas gerumas prieš naujus rinkimus. Jėga iš tėvų Kaune išplėštų vaikų kriminalas tęsiasi. Šiandien turėjusi vykti vaikų grąžinimo posėdį atvykęs tėvas ir jam talkinti mėginę Seimo nariai, valandą buvo priversti laukti už durų, kol Kauno vaiko teisų apsaugos tarnybos vadovė teikėsi juos įsileisti. Paaiškinti, kodėl apšmeižė šeimą, be jokio pagrindo į televiziją į kamerą įvardijusi juos kaip girtuoklius, valdininkė griežtai atsisakė ir užsirakino kabinete. Vaiko teisų apsaugos tarnybos Kaune duris maždaug valandą neatsidaro nei Seimo nariams, nei nerimaujančiam tėvui. Galų gale visi įleidžiami aptarti vaikų grąžinimo klausimo. Deja, aiškėja, kad vaikų šeima nematys, kol nebus priimtas teismo sprendimas. Iki tol mamai bus leista matytis tik su dukrele, todėl moteris turės gyventi atskirai nuo šeimos. Vaikų dar šiandien nuspręsta neatiduoti ir tėčiui, esą bus tikrinamas jo tinkamumas būti tėčiu. Tai yra tikrai nuostabus, inteligentiškas žmogus ir seniūnės pavaduotojas Aleksoto seniūnijos labai teigiamai jį įvertino. Ir aš manau, kad šitoje vietoje tikrai vaiko teisų apsaugos tarnyba priėmė tokius sprendimus, kurie nebuvo, nesirėmė protingumo kriterijais, kad iš tikrųjų buvo padaryta klaida ir buvo galima vaikus grąžinti tėčiui pagal dabar galiojančius įstatymus daug anksčiau. Vaiko teisų apsaugos tarnybos Kauno skyriaus vadovė Daiva Porutienė priėmusi sprendimą drastiškai atimti iš šeimos vaikus ir melavusi, esą motina buvo girta, paaiškinti, kodėl klaidino visuomenę, atsisakė. Elgėsi labai arogantiškai, šiaip iš esmės iš mūsų Seimo narių šaipėsi, aiškino, kad blogas įstatymas. Vienu žodžiu, jeigu aš būčiau ministras, tokie darbuotojai nedirbtų už 2 valandų. Jinai nepripažįsta, kad yra klaida. Jinai ir toliau jaučiasi galios viršūnėje ir mano, kad čia jinai padėties šeimininkė ir jinai sprendžia atiduoti vaikus ar ne. Ir ne Seimas jai nurodys ir ne ministrai, jinai pati. Antrą savaitę vaikų nemačiusią šeimą šokiruoja ne tik nenoras grąžinti vaikus, bet ir sprendimas neleisti su vaikais būti kartu motinai. Aš būsiu su vaikais, o mano žmona turės bus pas savo mamą. Kai tokio lygio žmonės ir atstovaujantis institucijas tokias ir taip pasako ir paskui paneigia ir sako, aš suklydau, tai aš manau tikrai... sunku įvertinti, sakyčiau, kaimynas man pasakytų ir tai taip nepasakytų net. Už vaiko teisų apsaugos įstatymą balsavę Seimo nariai dabar jį kritikuoja. Nėra aiškiai apibrėžta ir pati smurto sąvoka, ir šitoj vietoj tiek atvejo vadyba, kuri yra priskirta socialiniai rūpybai, tiek vaiko teisų tarnyba, kuri dirba atskirai, reiškia ekspertė, tai aš manau, kad yra per daug skirtingų institucijų, kurios viena kitos funkcijas kartais ir dubliuoja, o nepadeda išspręsti tos klausimus. Tai tikrai reikia koreguoti įstatymą, reforma reikalinga, bet joje liko daug spragų. Valstybinė vaiko teisų apsaugos tarnyba pripažino, kad atimant vaikus buvo padaryta klaidų ir atsiprašė už šeimą apšmeižusią Kauno skyriaus vadovę. Tarnyba yra susirūpinusi dėl darbuotojas Kauno miesto vaiko teisų apsaugos skyriaus vedėjos pasisakymų, viešų pasisakymų, kurie neatitinka tikrovės ir byloje nėra jokių duomenų patvirtinančių motinos neblaivumo faktą ir tikrai norėtume viešai atsiprašyti šeimos už tą pat skleistą neteisingą žinę. Tarnyba teigia spręsianti, ar Kauno skyriaus vadovė Daiva Porutienė gali toliau eiti savo pareigas. Valdančiųjų balsai Seimas atmetė opozicijos inicijuotą rezoliucijos projektą kaltinantį premjerą Saulių Skvernelį žodžio laisvės varžymų dėl ištrinto vyriausybės pasitarimo įrašo. Rezoliucijos projektas Seimas svarstė opozicijos sušauktame nenumatytame posėdėje.
Dėl projekto daugiausiai kalbėjo opozicijos atstovai. Rezoliucijos projektu siūlyta konstatuoti, kad premjeras sąmoningai galėjo pažeisti konstitucijos nuostatas dėl žodžio laisvės ir teisės gauti informaciją iš valstybės institucijų. Kalbame ne apie ką kitą, o apie žiniasklaidos ir žodžio laisvę. Man irgi atrodo, tai yra labai svarbu pažymėti, jog šitas debatas pirmiausiai prasidėjo nuo to, kad žiniasklaidai yra kuriami barjerai prieiti prie duomenų, o kada norima ir prašoma paaiškinti to motyvus, įrašai dingsta ir yra sunaikinami. Kaip jūs vertinate tai, jog pagrindinis šios istorijos herojus, premjeras Saulius Skvernelis, netgi nesiteikia dalyvauti šitoje diskusijoje apie žodžio laisvę? Apgailestauti, kad atsakymas į priesaikoj duotų žodžius demokratijos saugojimui yra premjero arogancija. Yra nelemtas vyriausybės pasitarimo įrašas. Ir buvo galimybė su to įrašu nepadaryti visų tų klaidų, kurios buvo padarytos. Buvo galimybė jį išviešinti, buvo galimybė atsiprašyti žiniasklaidos ir visuomenės, jeigu ten kas nors buvo posėdžio pasitarimo metu pasakyta netvarkoje. Ir tiesą sakant, buvo tikrai galimybė sutvarkyti situaciją taip, kad viso šio ažiotažo nebūtų kilę. Kas atsitiko gerbiamas Sauliui, kad jisai pradėjo kasti savo ir savo frakcijai ir savo partijai, kurią jis atstovauja, būdamas premjeru, duobę, man yra sunku pasakyti. Ir mes kartu su kolegomis bandome atvesti premjerą į doros kelią. Tuo metu valdantieji mobilizavosi balsavimui ir rezoliucija jų balsais buvo atmesta. Rezoliucijos iniciatorių tai nenustebino. Aš žinau, kolegos, turbūt aš nenustebinsit nieko čia savo balsavimais. Žinau, kad esat sutarę, susimobilizavę ir visais būdais mėginsit atmesti šias rezoliucijas. Rezoliucijos projektą dėl premjero Seimas nagrinėjo be paties vyriausybės vadovo. Skvernelis socialiniuose tinkluose šįryt paskelbė posėdėje nedalyvausiantis dėl anksčiau suplanuotų renginių. Ir teigė nenorintis veltis į tuščias beprasmes politinės intrigas. Dėjo į krūmus ir nusprendė neteiti ir nepasikalbėti su mumis visais ir atsakyti vieną paprastą klausimą. Kodėl ištrynėt? Seimo opozicija ginklų sudėti dar neketina. Sieks, kad sunaikinto vyriausybės pasitarimo įrašo istoriją aiškintųsi Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komitetas. Opozicija svarstys ir interpeliacijos galimybę, nors pripažįsta, kad valdantieji turi aritmetinę balsų daugumą, ir procesas reikštų tik galimybę dar kartą užduoti vyriausybės vadovui nemalonius klausimus. Brašo kai kurių Lietuvos radio ir televizijos komisijos narių kėdės, mataiškėja, kad jie apskritai negali ir negalėjo būti tokios komisijos nariais. Iš šias pareigas buvo paskirti pažiūrint įstatymus ir lyg niekur nieko ilgus metus darbavusi LRTK. Priminėjo sprendimus susijusius su savo darbovietimis. Tarp jų ir dabartinis komisijos pirmininkas, o kitiems pasiūlyta prisipažinti arba bus atstatydinti. Nuo šios komisijos priklauso, kokią televiziją matys Lietuvos žmonės, koks radijas gaus arba negaus licenziją, su kuriais transliuotojais ir retransliuotojais sutartys bus tęsiamos arba nutraukiamos. Nepaisant didžiulės atsakomybės suteikti, atimti, skirti baudą arba atleisti nuo jos, penktus metus pagal naująją tvarką dirbanti komisija, kaip aiškėja, visą tą laiką nepaisė pagrindinio jai skirto įstatymo. Nariams neturėti jokių sąsajų su jokiais transliuotojais. Dabartinis komisijos pirmininkas Mantas Martišius ir kitas narys Laurynas Jonavičius vienu metu dirbo ir Vilniaus universitete, kuriam priklauso radijas. Toji pati komisija sprendė klausimus dėl universiteto radijo licenzijos. Buvęs komisijos pirmininkas teigia raginęs narius pranešti, jeigu kuris nors iš jų turi sąsajų su transliuotojais. Ir aš visus narius informavau, kad negali turėti jokių sąsajų su transliuotojais ir retransliuotojais. Į tuo metu, į partijomis taip pat, į tuo metu atsistatydino iš viskupo konferencijos vienas deleguotas, taip pat ir žurnalistas. Ir taigi ta kalba buvo. Ir kas manė, kad vis tik tai nesuderinamos yra pareigos jo nario ir tos turimos, tai atsisakė tų pareigų mūsų. Šyvas minėjot ar ne? Ir Ališauskas. Dabartinį komisijos pirmininką Mantą Martišių ir kitą komisijos narį Lauryną Jonavičių komisijai delegavo prezidentė. Deleguojant instituciją turi labai dėmesingai pasižiūrėti, ką deleguoja,
ar turi tas deleguojamasis asmo kokių tai santykių, ir jeigu turi, kad jis būtų informuotas, kad atsisakytų jų. 8 metus komisijoje dirbantis Martišius, kilus skandalui, suskubo nutraukti su universitetu sutartį ir pasirinko vadovauti komisijai. Kada buvo ateita į pavaduotojo poziciją, aš teko atsisakyti ir buvo pasirinktas darbas radio televizijos komisijoje bei pusę etato Vilniaus universitete dėstytojo. Kas yra pagal įstatymus, turbūt irgi žinote, kad dėstinant pedagoginė veikla yra galima. Aš buvau lektorius, docentas lektorius ir tą dariau. Vėliau, kada jau mačiau, kad taip vasara jau rūdienė, kad taip nelabai gaunasi, šį semestrą aš, pažiūrėjau, neturėjau ir paskaitų ir panašiai, kad aš nelabai galėsiu, aš priėmiau sprendimą pasitraukti. Kitas komisijos narys Vidmantas Mačiulis dievagojasi. Lietuvos ryto televizijoje dirbantis iš idėjos negauna jokio atlygio ir neturi jokių darbo sutarčių. Tai, kad yra vienas iš šios televizijos veidų, o jo produsuojama laida rodoma per konkrečią televiziją, tai esą jam netrukdo būti radio ir televizijos komisijos nariu ir priiminėti sprendimus susijusius su Lietuvos ryto televizija. Aš žinau, kad šito negalima, jokių nei autorinių, nei darbų sutarčių, o dar galėčiau pasakyti ir prisipažinti, nors mane daug kas kvailina už tai, aš visą gyvenimą, o tai jau 27 krepšinio sezonas, krepšinių pasaulyje darydavau be jokio atlygio. Pasak Seimo narių, tai, kad kai kurie radio televizijos komisijos nariai susiję su transliuotojais, ši informacija nuo jų esą buvo nuslėpta. Įstatymus mes patys turime žinoti, ar ne? Tačiau mes negalime žinoti, kokią užklasinę ar privačią veiklą užsiima vienas ar kitas radio televizijos komisijos narys, arba šiuo atveju pirmininkas Martišius. Tai mano manimu, čia pažeidimas yra pradėtas daryti nuo pat pradžios, nominuojant jį į tas pareigas ir nutylint Seimo nariams arba apgaunant Seimo narius ir nepasakant jiem tikros teisybės. Aš taip pat išsiųsiu užklausimus, ar tai yra tiesa, ir jeigu tai yra tiesa, aš inicijuosiu Seime iš naujo visą šito klausimo svarstymą. Nes viešų ir privačių interesų įstatyme labai aiškiai parašyta, kad ne tik neturi būti susiję, bet neturi sudaryti įspūdžio. Tai šiuo atveju, tai jau čia nekur jau čia įspūdis, čia ne tai kad įspūdis, čia jau akivaizdu, kad susiję ir tai būti negali, tai kaip jie gali būti vienodai teisingi, nešališki ir objektyvūs. Kultūros komiteto pirmininkas ragina komisijos narius atvirai prisipažinti, jeigu jie turi bet kokius, net ir menamus ryšius su bet kuria žiniasklaidos priemone. Mes labai norėtume, kad jie labai aiškiai atsakytų klausimą patys sau ir po to mums, kad jokių konfliktų, kas reiškia pagistatymą neleistina, nebebūtų. Šitai situacijai tikrai galiu sustikrinti, kad visi turės įvykdyti tą įstatymo nuostatą šiuo atveju, sakau, mes tikrai nepradėsim kvestionuoti, reiškia, nei sprendimų, nei tų žmonių buvimo, reiškia, tai yra tie, kas kontroliavo, atliko parlamentinę kontrolę ir tai toliau nepastebėjo, reiškia, anksčiau, bet mes tai pastebėjom ir atitinkamai nebus jokių išimčių. Kova vyriausioji tarnybinės etikos komisija pradėjo tyrimą dėl to, kad 8 radio ir televizijos komisijos nariai laiku nedeklaravo viešųjų ir privačių interesų. Ar gali komisijos nariai apeiti įstatymą, draudžianti net ir užuominą būti susijusiems su bet kokiu, net ir internetiniu transliuotoju, tyrimą turėtų pradėti ir Seimo kontrolierius. Prezidentų rinkimuose kandidatuojantis rašytojas, filosofas, vienas iš persitvarkymo sąjūdžių, kurėjo Arvydas Juozaitis, bendražygius ir rėmėjus pakvietė į Raudondvarį, kuriame vyko pirmoji rinkiminio sambūrio Lietuva yra čia sueiga. Kandidatas su bendraminčių pagalba telkia naują sąjūdį, kuris padės atkurti mūsų pasitikėjimą savo valstybę. Kandidatas pristatė vadinamąją 4 bokštų politiką, kuri remiasi kalbos, šeimos, švietimo ir teisingumo vertybių puoselėjimu. Juozaičio teigimu, Lietuva yra moderni nacionalinė valstybė. Ir nors dabar vienybės yra šalyje mažiau nei prieš 30 metų prasidėjusios sąjūdžio laikais, tačiau jis regi visas galimybes sutelkti tautą vertybių atstatymui ir pertvarkyti dabar esančią politinę sistemą su nuolat atskleidžiamomis korupcijos apraiškomis. Ar jūs tikitės, kad žmonės vėl gali susivienyti taip, kaip sąjūdžio laikais? Jų dabar mažiau negu sąjūdžio laikais, vienybės mažiau, todėl susivienimas nebūtų toks stiprus. Pakanka, kad pusė Lietuvos susivienytų, tai duotų pergulę rinkimuose.
Į Raudondvario pilį rinkosi žmonės iš visos Lietuvos. Čia taip pat vyko ir Lietuvos persitvarkymo sąjūdžio steigiamojo suvažiavimo 30-mečio paminėjimo renginys, bei pirmoji Juozaičio rinkiminio sambūrio Lietuva yra čia sueiga. Susirinko 267 žmonės ir beveik visi pasirašė, kad jie dalyvaus judėjime sambūryje. Ir jau to pakanka, nes jau mes iš karto paskelbėme informacinį tinklą ir savo vidaus biuletenį. Todėl, kad ruošiamės rugsėjo pradėjo, ruošiamės sausio mėnesį kitam suvažiavimui jau prieš parašų rinkimo akciją. Juozaitis yra subūręs jam talkinančius bendražygius įvairių sričių specialistus. Tai kultūringas žmogus, man atrodo, yra stiprus, drąsus, smalsus, išsilavinęs. Tokių visada visos valdžios ir bijo. Štai kodėl mums visą laiką kiša gerklę, o ne tai, kas iš jos išėjo, kai žmogus tapo žmogų. Metas keisės iš esmės. Reikalingas galingas pilietinis sąjūdis, jei jaunimas pavadintų sąjūdis 2.0. Reikalingas prezidentas, kuris turi patirties būrent tautos sąjūdį, kuris padės suvienyti tautą kritiniu momentu ir tikiu, kad šis žmogus yra gerbiamas Arvydas Juozaitis. Prezidento rinkimai Lietuvoje vyks ateinančių metų gegužės 12 dieną. Artėjant merų rinkimams, kandidatai prisimena seniai visų užmirštus dalykus. Štai, pavyzdžiui, dabartinis sostinės meras pasišovė atstatyti Užupio rajone esantį vienintelį tokį Lietuvoje medinį drožinėtą namą. Ar spės iki kadencijos pabaigos? 2009-aisiais atstatyti medinuką žadėjo tuometinis sostinės meras Artūras Zuokas. Vėliau ši idėja buvo primiršta, o vienintelis toks Lietuvoje esantis 19 amžių menantis medinukas pasmerktas toliau griūti. Šiemet pavasarį sostinės taryba vėl iškėlė klausimą apie galimą namo atstatymą. Deja, į konkursą europinėms lėšams gauti pavėlavo. Žinoma, savivaldybės atstovai visą šį reikalą aiškina kiek kitaip. Ten buvo kitas konkursas, bet iki to konkurso nebuvo sutvarkyti žemės, ten, na, nacionalinės žemės tarnybos strigo žemės dokumentų tvarkymas ir taip pat nebuvo gautas statybos leidimas. Statybos leidimas buvo gautas tik tai maždaug rudens pradžioj šių metų ir dabar mes turime jau gatavą projektą su statybos leidimu. Galime imti jį ir daryti. Tai vieną konkursą ES taip praleidome, bet tie konkursai nuolat vyksta ir čia bus dar vienas konkursas, kurį galima pretenduoti ir gauti šiek tiek tų pinigų. Kuo medinukas ypatingas ir ar Vilniaus taryba tikrai imsis jo atstatymo? Ten buvo gyvenamasis namas su, na, svirnų turbūt taip pavadinkime, ne? Ir nebuvo tas projektas kažkoks tuo metu ypatingas, tačiau kadangi turbūt jisai išliko iki dabar, tai miesto taryba nusprendė, kad tą medinuką reikia išsaugoti ir buvo parengtas gan nepigus projektas to medinuko restauravimui. Tas projektas, jo bendra vertė yra 1 200 000 eurų. Ir praėjusią savaitę taryba pritarė teikimui paraiškos į ES struktūrinių fondų priemonę, iš kurios tikimasi gauti 600 000 eurų ir taip dalinai finansuoti tą medinuko išsaugojimą, restauravimą, rekonstravimą. Medinuką planuojama pritaikyti visuomeniai. Mes ten įrengsime medinio paveldo muziejų nedidelį. Muziejus priklausys Vilniaus miesto savivaldybė, tačiau galbūt svarstysime vėliau ir operatoriaus konkursą skelbti. Numatoma, kad tvarkybos darbai kainuos kiek daugiau nei 1 000 000 eurų. Galutinė suma priklausys nuo to, kokia bus ekspozicija. Unikalus medinis pastatas yra saugomas kultūros paveldo objektas. 10 metų sklandžiusios kalbos apie Žemės ūkio ministerijos ir jai pavaldžių įstaigų perkelimą į Kauną įgauna pagreitį. Jau paaiškėjo, kas vadovaus perkelimui. Ministerija iš sostinės į Kauną su 330 darbuotojų ketinama permesti iki 2020 pradžios. Keičiasi valdžios ir vis aptarinėjama ta pati politiko Kazio Sartkevičiaus iškelta idėja į Kauną perkelti Žemės ūkio ministeriją. Tačiau iki šiol tai tebuvo tik ore sklandanti idėja, kurią tikisi gyvendinti dar šios kadencijos vyriausybė. Tam demonstruojami ir veiksmai. Jau paaiškėjo ministerijos perkelimo projekto vadovė. Ja, laimėjusi konkursą, tapo Vitalija Zumerienė.
Plačiau apie perkelimą ir projektą naujoji vadovė dar negali teikti informacijos, nes oficialiai pradės dirbti nuo pirmadienio. Tačiau ne ką daugiau už ją galėjo pasakyti ir perkelimo klausimus sprendžiantis viceministras, kurio teigimu ministerijos perkelimui dar nėra pasirinkta konkreti vieta Kaune. Šiuo metu mes žiūrime, ieškome. Vakar aš buvau Kaune, apžiūrėjom keletą variantų, pasišnekėjom su savivaldybės atstovais, tai tiesiog vyksta analizė ir ieškojimas. Tiesa, su Kauno meru tiek pat žemės ūkio ministras Giedrius Surplys, tiek ir viceministras Griciūnas jau yra susitikę ne kartą ir aptarinėja galimas vietas. Turimais duomenimis Kaune ministerijai ir jai pavaldžioms įstaigoms iš viso reikėtų apie 10 tūkstančių kvadratinių metrų ploto. Sutapimas, tačiau Kaune kaip tik šiuo metu mero sūnaus valdoma Vičiūnų kompanija stato didelį biurų pastatą. Kol kas nėra įvardyjama ir kiek kainuos ministerijos perkelimas. Šiuo metu yra skaičiuojami iš tiesų kaštai, darom finansinę analizę, tai kažkokių labai konkrečių skaičių aš dabar nenorėčiau įvardyti. Bet maždaug? Tikrai nenorėčiau, nes yra labai sunku, yra skirtingi žmonės, yra paskaičiavę skirtingai, todėl labai sunku tai vertinti šiai minutei ir šiai dienai. Į Kauną planuojama perkelti virš 300 darbuotojų. Dalis jų jau išreiškė pasipriešinimą tokių planų įgyvendinimui. Ministerija nesistebi dėl tokių priekaištų, nes tai esą natūrali reakcija. Ministerijos perkelimui nepritarė ir kai kurie ūkininkai. Visą perkelimą ir visas darbo sąlygas mes stengsimės padaryti tokias, kad jie nepatirtų absoliučiai jokių nepatogumų. Tai bus pateikti darbuotojam ir tam tikri darbo pasiūlymai paketai, kurie, manau, tikrai motyvuos juos tiek važiuoti, dirbti kiekvieną dieną arba tiek netgi perskilti galbūt gyventi Kauną. Ar bus ieškoma Kaune naujų darbuotojų? Svarstytinas variantas, nes yra tikimybė, kad galbūt tikrai ne visi sutiks važiuoti, tai be abejo bus ieškoma ateity galbūt. Žemės ūkio ministerija planuojama perkelti į Kauną 2019 metų pabaigoje arba 20-ųjų pradžioje. Jau suskaičiuota, kad popiežiaus vizitas atsiejo beveik 1,6 milijonus eurų. Kaip ir žadėjau, pusė šios sumos bažnyčiai kompensuos valstybė. Valstybė padengs su scenų statymu ir infrastruktūra susijusias išlaidas ir tai sudaro beveik pusę popiežiaus vizito išleistos sumos. Pasak Vilniaus arkivyskupo Gintaro Grušo, kita pusė sumos surinkta per bažnyčias, rinkliavas asmenų aukos, verslo pagalba ir parama iš įvairių fondų. Anot jo bažnyčia surinko 712 tūkstančių eurų, valstybės kompensuojama dalis 858 tūkstančių eurų. Tačiau į tai neįeina savivaldybių ir teisėsaugos patirtos išlaidos užtikrinant saugumą. Kadangi vyriausybė laikosi įsipareigojimo kompensuoti iki 1,5 milijonų eurų, bažnyčiai atseikės tik pusė šios sumos, kita pusė, irgi apie 700 arba 800 tūkstančių eurų, bus skirta kompensacijoms valstybės institucijoms, policijai, vadovybės apsaugos departamentui, Vilniaus ir Kauno savivaldybės ir kitoms. Įvertinus pateiktas ataskaitas, pinigai bus pradėti mokėti po kelių savaičių. Per popiežiaus vizitą Vilniuje ir Kaune dirbo 1,5 tūkstančių savanorių, 400 žurnalistų, pusė jų iš užsienio. Masiškiausias renginys buvo popiežiaus laikyto šventos mišios Kauno santakoje, čia susirinko per 100 tūkstančių žmonių. Apie 60 tūkstančių jaunuolių atvyko į popiežiaus susitikimą su jaunimu Vilniuje, katedros aikštėje. Renginiuose anot bažnyčios atstovų lankėsi šimtai užsienio piligrimų, daugiausiai iš Baltarusijos ir Lenkijos. Tiek žinių šį vakarą, ačiū, kad žiūrėjote, o dabar kviečiu likti prisijungus, nes netrukus jūsų dėmesį trumpas sinoptikų patikimą informaciją apie orus. Jaukaus vakaro ir iki rytojaus. Artimiausia naktį debesuota, protarpiais krituliai daugiausiai lietus, vėjas vakarų šiaurės vakarų 9-14 m per sekundę, vakariniuose rajonuose gūsiai 15-20 m per sekundę, pajūryje 22-27 m per sekundę, žemiausia temperatūra plus 2-7 laipsniai šilumos. Diena debesuota su pragiedruliais, protarpiais krituliai daugiausiai lietus, vėjas šiaurės vakarų šiaurės 9-14 m per sekundę, vakariniuose ir pietvakariniuose rajonuose gūsiai 15-20 m per sekundę. Aukščiausia temperatūra dieną 5-10 laipsnių.